Mūsų organizmą sudaro audiniai – epitelinis, jungiamasis, nervinis ir raumeninis. Kartais atsitinka taip, kad dėl vienokių ar kitokių priežasčių ima ir prireikia kurio tai nors audinio. Na, pavyzdžiui, kaulo blokelio, kremzlės ar paprasčiausiai odos lopinėlio. Žinoma, galima audinius perkelti iš vienos vietos į kitą. Tačiau jau atsiranda dvi žaizdos. Niekas nenori būti žalojimas dvigubai. Geriausiai naudoti augmentacinės medžiagas, kurias galima susintetinti tiesiog kolboje. Polimerų chemijos ir technologijos katedroje suformuoti tinklintos hialurono rūgšties akiti karkasai, kitaip tvarščiai, su įvairiais aktyviais junginiais. Suformuoti karkasai gali būti naudojami granulių ar blokų pavidalu. Taip pat suformuotos tinklintos hialurono rūgšties membranos su įvairiais audinių regeneraciją skatinančiais augimo faktoriais. Šiomis membranomis būtų galima padengti sunkiai gyjančias žaizdas arba padengti augmentacinės medžiagas, kurios yra naudojamos kitų audinių regeneracijai.